Labas rytas, suraitytas mažyji draugužiai. Ar žinote, kokia šiandien diena? Aš net būdama ekrane užuodžiu tą nuostabų duonos aromatą. Taip, taip, vaikai, šiandien duonos arba kitaip šventos Agotos diena. Ar yra kada tekę girdėti, kas yra toji Agota? Ir kaip jis susijusi su duonele? Legenda byloja, kad prieš daug metų Sicilijoje gyveno kilminga mergina vardu Agota. Ją buvo įsimylėjęs konsulas, kuris pavergti Agoto širdies taip ir nepajėgė. Jų meilė buvo ne tik nelaiminga, bet ir pražutinga. Nuo po daugelio metų nutiko toks keistas įvykis. Katanijos mieste, kuriame manoma šventoji gimė, staiga išsiveržė ugnikalnis. Gyventojams kilo grėsmė. Žmonės prisiminę Agotą ir jos kančias ugnyje, ėmė melsti pagalbos ir žinote ką? Visa deganti lava tarsi kažkino paliepimu sustojo prie miesto sienų. Nuo to laiko Sicilijos gyventojai kas kart iškilus pavojui šaukėsi Agotos pagalbos. Šventoji Agota ypatingą reikšmę turi ir mūsų šalyje. Tikima, kad Agotos dieną šventinta duonelė apsaugo nuo gaisrų ir kitų nelaimių. O ir kasdienė duona šiandien laikoma šventu patiekalu, kurį reikia gerbti ir tausoti. Apie ją sukurta daugybė pasakų bei istorijų. Nuo šiandien leiskime į duonelės kepimo procesą, kur vaikai mums papasakos, ką jie žino apie duoną, bei kokiose pasakose jie galima sutikti. Matot, toks kamuoliukas gaunasi su šlapiom rankom. Tada tą kamuoliuką atėdu ant delno. Kiekvienos šeimos rūpestis buvo turėti savo duoną. Tai yra šeimos duona. Taigi kiekviena šeima kepė namuose savo pečiui duonelę, šitaip apsirūpindama ją. Kokia ta duonelė? Tai kiekvienos šeimos galima sakyti tokia ir patirtis, ir paslaptis. Vieni iš vienokių miltų kepa, kita šeima iš kitokių prisitaiko prie pomėgių, bet vis tiek pagrindas yra ruginiai miltai ir raugas. Be šitų dalykų niekaip duonelės neiškepsi. O jau atminkant galima jau naudoti ir kvietinius miltus, ir avižinius, ir tai, ką moteris galiausiai turi, iš savo užsiauginto derliaus. Duonelės stengdavosi iškepti pakankamai ir jie valgydavo net keletą savaičių. Net iki pat vieno mėnesio trukmė buvo. Ta duona su raugu naminiu tokiu negesdavo, visada išlikdavo šviežia, minkšta ir kvapni. Pečio iškeptas kepalas sukepa labai gerai, padas gerai sutvirtai iškeptas ir kepala juose stora pluta. Ir dėl to ta duona viduje išsaugoja ir kvapą, ir drėgmę, ir skonį. Viską, kas jame įdėta ir gerai laikosi. Žiūrėkit, mano pirštelės dar vieną padaro, štai dar vieną padaro. Ar gražu? Taip. Galim ir dar padaryti, žiūrėkit, kaip išėjai. Kaip spragėjai. Čia pasakojat vaikams ir apie įvairiausius ornamentus, tai ir pėdutės, ir kryželiai, ir duobutės, kodėl jais puošdavo duonelę ir kokia yra jų reikšmė. Na, kryžiaus ženklas, tas ant pirmo kepalo, aišku, kad ir kaip žmonės besistengtų savo
pastangomis vis dėlto visada prašydavo tos pagalbos, tos palaimas iš Dievo, iš Viešpaties, kuris ir globoja viską. Tai kryžius, bet kryžiaus tas paženklinimas ant duonutės pirmo kepalo. Toliau kiti kepalai galėjo būti pažymėti įvairiais kitais įspaudais, bet jis valgomas su kryžiumi, tas kepalėlis paskutinis iš viso kepumo. Jeigu buvo 4 kepalai, tai visus suvalgo, prarėkė paskutinį su kryžiaus ženklu, kad šeima žinotų, jog baigėsi to kepimo duonelė. Visi laukia šviežios. Tarytum padengti kaip kokiu popieriumi. Nešos klyžės vaikai ir pasidena. Pasidenu, kodėl čia turiu? Reikinu rankas, kad tik jos man gerai smėstų. Gerai, ką vaikai? Jau gerai. Jau gerai? Gerai, ne. O dabar įbrauksiu kryžių kitaip, negu kad jūs braukėt. Gerai, jūs žiūrėkite kitiem. Eina kryžius iš galų, čia nesueina, ir vėl iš šonų, ir čia nesueina. Na, tai ir šitiems dalyviams buvo sunku pagaminti duonelę. Nesunku. Įdomu atrodė? Įdomu. Ar pirmą kartą kepiai duoną? Pirmą kartą. Ar sunku buvo tą tokį kepaliuką pagaminti? Ne. Ar švelni to duonelė? Kai su rankutėm tepiai. Taip. Kokiu simboliu tu pasirinkai ant duonelės? Kryžiuką. Kodėl? Man patiko. Patiko tas simbolis. Koks faktas tau labiausiai išstrigo iš šiandienos užsiėmimo? Man kaip spaudėm tą duoną ir kaip prilyginam. Ar geras jausmas buvo savo rankomis kepti, gaminti duonelę? Taip. Ar namuose kepat? Gal seneliai kepdavo močiutės, gal kažkokias duonos kepimo tradicijas puoselėdavo? Aš tai ne, bet nežinau, senelis kepa arba močiutė nežinau, kepa. Bet mes tai ne. Vėliau, kai reikia bent, paskui pėdė vandenuką ir iš vandenuką pasidaro net tik... Labai skanus pasidaro. Iki jisai su krikrė, spaudinės jau morkė kep, su spaudinėjimu ir dabar ilgai kepa. Su kepė sakendinį, paskui mes jiem ir pasirinktų. Ir jukas valgė su broliu, su mama ir su tėčiu. Pasidalins ir su šeimos nariais. Kokį simbolį palikai ant savo duonelės? At savo dinėjas palikau šypseną. Šypseną? Kodėl šypseną? Kuriuo gražus bus. Linksma duonelė bus. Kokį tu ornamentą palikai ant savo duonutės? Pėdutė? Taškelį? Kryželį? Pėdutė. O kokio tai gyvūno pėdutė? Katinėlio. Ar patiko formuoti duonelę? Taip. Ar laukiai, kada jau jį iškeps ir jūs galėsite paragauti savo rankų duoną? Taip. Kaip manai, kokio skonio bus? Tikra duona. Tikra lietuviška duona. Ar tau skani yra duonelė, tu dažnai namuose valgai? Jo. Kokią duoną labiausiai mėgsti? Liūda šitą jodą, mes šitą vajo. Ar tu mėgsti duonelę? Mėgstu. Kokią labiausiai? Balta. Ar pirmą kartą šiandien matėjai kaip kepamo duona? Pirma? Ne. Ne pirma, kur dar esi matęs? Gal tavo močiutė ar mama kepa? Taip. Kepa? Bet mama nupirka man duoną keptą ir buvo rakštus man. Jas visą suvalgiau duoną tą rūkštą.
tą rūkščią duoną suvalgiai. Tai tau patinka tokia rūkštesnė tradicinė lietuviška duona? Taip, ar dažnai kepa duona? Ar esat gal kepę namuose kažkada? Mano močiutė yra kepusi. Močiutė kepusi, tai gal ir krosnėje kepa? Gal. Ar šitą krosnį matei pirmą kartą? Pirmą kartą. O čia turėjo gaspadinio tokia ližė. Ar esi matęs prieš tai ližę? Įdomiai atrodė. Vieną duonelę vaikučiai padarė ir su varniuko simboliu, kepė varniukas. Sakykit, tai tarsi toks kaip ir pasakos personažo simbolis. Ar daug tokių personažų atgimdavo duonelėje ar bandelėse? Iš tikrųjų, tai yra tas varna nulipdyta iš tos likusios duonos sugrandytos nuo kubilo pakraštėlių. Varna, varnelė, kitos moterys suvalkijoje, pavyzdžiui, pempės lipdydavo, aukštaitės antis lipdydavo, įvairiausiai. Tai yra, ką lipdė jų motinos, tą daro ir pati šeimininkė, nes taip matė ir perėmė iš savo motinos. Tai yra tik vaikams skirtas mažas kepalėlis, kuris iškepdavo prie pat pečiaus angos, jis greit iškepa, ar jis ten paskanintas su lašinukais ar ne, bet jis pirmiausiai skirtas vaikam. Jie atiduoda vyriausiam, jisai praušina ir dalinasi su savo broliais ir seserim. Čia yra tas va tokia didaktika, tokia va, tas pamokymas, kad visi vaikai visada rūpintųsi vieni kitais, broliais, seserimis rūpintųsi, seseris, broliais, va ta vienybė šeimos, va kaip auklėjimas, kad visi iš vieno to kasnelio būtų sotus. Ar žinai pasakų, kuriuose būtų duonelė? Taip. Kokia žinai pasaka? Paranduka. Pakranduka? Nu va, šaunuolis, ar tau patinka ta pasaka? Patinka. Ar pati žinai kokią nors pasaką, kurioje būtų duonelė? Tik pakranduka, daugiau nieko. O esi girdėjus, kad ir raudonkepuraitė nešė pintinėje bandeles? Mano mama man pasakojo, kad sakė, kad jos mama jai pasakojo tą prieš miegą pasaką. Aš tik mačiau kininkui. Laikė duonelį ir paskui iš pasakos atsirado duonelį. Jie gamino. Ir paskui traktorius važavo. Iš atskaičių po visą knygą. Tai yra tų pasakų tikrai, kurioje yra tos duonelės ir apie kurią galima išmokti. Jo. Aš tik norėčiau tą atkreipdėmėsi, kad visada duonos, kad turėtum, reikia įdėti daug darbo ir pastangų. Tai yra, reikia duoną užsidirbti, nes be pastangų ta duona neteina. Ir kad jinai labai gerbtina, saugotina. Tai va, visi papročiai, kurie ateina per tautosaką, per pasakojimus, kreipia mus link to, kad labai gerbtume, saugotume ir tausotume duonutę. Edukacijoje dalyvavę vaikai užsiminė apie pagranduką ir raudonkepuraitę. Gal ir jūs žinote, kokioje dar pasakoje kalbama apie duonelę? Stebuklingoji duona? Tikrai taip. Na, pasukite galvelės. Kas dar kokią pasaką žinote? Taip, taip, tai ir lietuvių liaudės pasaka, kaip vilkas užsimanė duonos išsikepti. Ir ko verkė duona? Iš tiesų jų neapriepiama galybė. Kad jeigu jų dar nesate skaitę ar tėveliai nepapasakojo, šventos Agotos diena pats tinkamiausias metas tai padaryti. Na o dabar, vaikai, keliaukime į Kuršėnus, Žemaitijos sostinę.
Nors žemaičiai labai mėgsta pasakas ir be jokios abejonės duoną bei kitus konditerinius patiekalus, juk žinote apie jų garsų kuršėnų vyniotinį, šį kartą jie mus pakvietė į karate čempionatą. Renginio organizatoriai suskaičiavo, kad šį kartą čia atvyko rekordinis karatistų skaičius. Štai taip. Hello, I am Camila and I want first place in karate. Camila, kas jūsų rankose? Yra pirma vieta lėkštė. Ir kaip sekėsi šiandien? Gerai, sunkiai, pavargau ir sunku, nežinau. Kiek turėjai kovų? Du. Dvi kovas, taip? Taip. Dvi kovas. Šitas sportas, kodėl tu lankai šitas sportas? Nes man patinka, duoda man daug energijos, visi čia draugiški, niekas ant manis nedoda streso, nu, man tik čia patinka. Tu galvoji, sunku išmokti tą, ką treneris duoda? Sunku šiaip tai. Ką treniruotės? Kaip treniruotė vyksta? Nu, pirma atsisėdom, pamedituojam, po to pasisveikinom ir pradedam treniruotę. Kelintos čia tavo varžybos? Paliktais ne... Penktos, gal šeštos? Man atrodo, kad šeštos. Kelintos metus lankai? Oi, nežinau. Antrijų metai. Antri metai. Du metus. Du metus, ne? Ir teko pirmą vietą laimėti? Teko. Iš tikrųjų, tai tikslas yra populiarinti sporto šaką, plėsti akiratį ir tėvelių, ir žmonių. Iš tikrųjų, mes važinėjomės labai daug per metus, kuršėniškiai būtent, važinėjomės į labai daug turnyrų. Ir patiems sudalyvauti savo mieste, vaikams visai kitoks jausmas yra. O tai, kad atvažiuoja pas mus, tai mes ir tą... Tuo pačiu atsidėkojam kitiems už kvietimą, kad kviečia mus, tai čia bendradarbiavimas. Šiaip pas mus dažnai važiuoja ir tėveliai, aš sudarau galimybės, kad važiuotų tėveliai ir palaikytų. Pats dažnai teisėjauju varžybose, tai jų pagalba tikrai labai reikalinga, bet neužmirškim, tai yra ir kaimynai, ir močiutės, ir seneliai, kurie tikrai nori palaikyti savo artimą žmogų, ar tiesiog klasiokę ateiti pamatyti ir tikrai, manau, toks renginys būtinas ir jis yra šventė visiems. Vaikam daug galimybių iš tikrųjų išmėginti, pakonkuruoti, pasitreniruoti, kovoti, kad jie turėtų mažiau baimių, mažiau jaudulio kažkokiuos rimtesniuose startuose. Tai tiesiog ta vaikų patirtis labai turi daug jiems naudos, kada jie tampa jau paaugliais, išeina į jaunimą kovoti arba į suaugusių varžybas. Tai tikrai labai gera tokia moralinė jiems atrama turėjimas daug startų, nes mes savo laikais neturėjom tiek daug varžybų ir galimybių daug praktikos neturėjom. Visi išsiilgė sporto, visi išsiilgė renginių, visi pasiilgė vienas kito. Labai džiaugiamės, kad šiandien toks didžiulis renginys pas mus yra pirmą kartą.
O štai laidelės pabaigoje noriu jums mesti iššūkį. Tiksliau ne aš, o pirmokėlė Anielė Barbora. Stropi mokinukė pasirodo, moka deklamuoti daugybę įvairiausių, pačių gražiausių lietuviškų eilėraščių. Pažiūrėkim, ar jai pavyks mus nustebinti? Vyti namonėlis, apsnigtas namelis, pro langelį vėjas neša pusto sniegą. Kasgi ten namelį pasislėpęs miega? Ar žvirbliukas vilkas, ar maža zylelė, ar yra švelnutė, ten pukų guštelį. Niekas ten nemiega šaltame lizdelį, nei žvirbliukas vilkas, nei maža zylelė. Pūti šaltas vėjas, sniego visą rytą, puka patalėlį, sniego pripustytą. Na, tai ir galėtum geriau padeklamuoti už Anielę Barborą? Įrodyk, parodysime ir tave. Sakoma, kad eilėraščių deklamavimas gerina atmintį, lavina vaizduotę bei puoselėja gimtąją kalbą. Iki kito mūsų susitikimo liko vos savaitė, tad laiko mokytis ne taip ir daug. Paskubėkite, o aš nekantriai lauksiu. Ate!